Sveiki atvykę Barboros šou. Šiandien laidoje turime 2 Barboros klientės ir bandysime vertinti jų apsipirkimo greitį. Moji laidos dalyvė yra Judita, studentė, apsiperka Barborą kas 2-3 dienas, maisto neplanuoja, tačiau yra įvaldžiusi visas technologijas. Antroji dalyvė Jurgita dirba marketingo srityje, mėgsta apsipirkinėti Barborą, nes tai patogu ir lengva, planuoja maisto meniu ir apsiperka vieną kartą savaitėje. Na ir šiandienos užduotis – varškės apkepos. Norime paminėti, kad produktų krepšelis vienodas abiems dalyviams. Matome, jog dalyvės jau pasiruošusios. Tai 3, 2, 1, startuojam! Matome, kaip Judita stengiasi veikti greičiau šitą rungtį, tačiau produktų paieška iš sąrašo jau užima tikrai nemažai laiko. Skirtingai nuo Juditos, Jurgita susitvarko su užduotimi vos per keletą sekundžių, dėka tik krepšelio ruošinių. Na ir nugalėtas jau tikrai labai aiškus, nes Jurgita su šia užduotimi susitvarkė tiesiog žaibiškų greičių, skirtingai nuo Juditos, kuri tik dabar pabaigė dėti krepšelį. Na ir ką? Sveikiname nugalėtoją Jurgitą!